Tai laba diena visiems, labai smagu, kad galiu su jūs šiandien padiskutuoti apie sėkmingą senėjimą. Tikiuosi, pateiksiu teorinę pusę, tu norėsi išgirsti jūsų nuomonę, ką jums reiškia sėkmingas senėjimas. Ne? Tai žvelgiant iš teorinės pusės, kas yra pats senėjimas? Tai senėjimas tai yra dėsningas biologinis procesas, kuris neišvengiamai atsiranda su amžiumi ir yra apibūdinamas laipsniškų organizmo prisitaikymo galimybių mažėjimu. Laikas, kada prasideda senatvė, yra iš tiesų labai normalus, nes ilgėjant gyvenimo trukmei keičiasi ir pats požiūris, kas yra ta senatvė. Jeigu šiek tiek pažvelgtume į istoriją, prieš istorijoje vidutinė žmogaus gyvenimo trukmė trukdavo 25-30 metų. Tai reikšdavo, kad 14 metų vaikas buvo laikomas suaugusiu, 20 metais jaunuolis buvo laikomas pagyvenusiu žmogumi, o nuo 30 metų jau prasidėdavo senatvė. Antikos laikais nelabai daug kas ir pasikeitė. Žinoma, gyvenimo trukmė truputėlį pailgėjo, truko apie 30-40 metų. Na, o spartėjant mokslui, keičiantis technologijoms, pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija 63 metais nustatė, kad vidutinė žmogaus gyvenimo trukmė trunka nuo 45 iki 59 metų, pagyvenęs žmogus yra laikomas nuo 60 iki 74 metų, nuo senatvė prasideda tik nuo 75 metų. Savaime suprantama, kad senatvė, kaip ir visi gyvenimo tarpsniai, pradedant tam jų metų krizę, paauglystę, išėjimą į saugusiųjų pasaulį, ar ne, vidutinę metų krizę ir einant į senatvę, kelia tam tikrus iššūkius. Tų iššūkių susidorojimas ir jų priėmimas tai ir yra kelias į tą sėkmingą senatvę, kas mums leidžia sėkmingai senėti. Ne? Tai kas yra tas sėkmingas senėjimas, nėra taip moksliškai dar nustatyta, nėra tikslaus apibrėžimo, tačiau mes galime rasti šiuos pagrindinius aspektus, kurie nurodo atliktose tyrimuose, kur žmonės nurodė, kas jiems leidžia sėkmingai senėti. Tai sėkmingas senėjimas kaip ir sėkminga adaptacijos strategija, kurią sudaro. Elgesys nukreiptas į kelių užkirtimą lygoms ir negaliai. Tai reiškia, jeigu mes neturim kažkokių tai lygų ir negalios, mes einame to sėkmingo senėjimo tikslu, ar ne? Įsitraukimas į gyvenimą, kuris susijęs su socialiniais ryšiais, ne, jeigu mes aktyviai dalyvaujam, einame įvairios konferencijas, mokomės, bendravom su kitais žmonėmis ir panašiai. Išlaikymas gerų fizinių ir kognityvinių funkcijų, tai reiškia, palaikom stiprų savo kūną ir emocinę būklę, psichologinę būklę, ne, ir taip pat savo efektyvumo palaikymas bei didinimas, tai reiškia, kaip mes įsitraukiam į visuomeninį ir socialinį tą gyvenimą. Iš tiesų, senatvės išgyvenimas yra labai individualus dalykas ir tai priklauso nuo žmogaus požiūrio, kaip jis tą priima. Ne? Vienam sėkmingas senėjimas tai gali būti neįsitraukimas į kažkokį tai, kažkokias tai veiklas ar ne, dalyvavimo konferencijoje. Tai gali būti tiesiog ramus poilsis namuose, žiūrėjimas televizorių, žiaugimas į savo anūkais ir tiesiog tyla ir ramybė. Kitam tai gali sukelti vienišumo ir liūdesio jausmus, todėl labai svarbu priimti kiekvieną žmogų individualiai. Tai yra natūralu ir nieko blogo, jeigu mes jaučiame sėkmingą senėjimą tada, kada mes esame ramybėje ir mes nieko nenorime dalyvauti. Sėkmingai senatvei yra labai svarbus veiksnys nuo pačio asmens požiūrį senatvei, kaip ir sakiau, pasasparumas ir saviveiksmingumas, kuris yra suprantamas kaip tikėjimas savo jėgomis bei gebėjimais įveikti naujas užduotis ir iškilusias užduotis. Saviveiksmingumas. Tai aukštas saviveiksmingumas arba kitais žodžiais tariant pasitikėjimas savimi ir padeda iškelti kryptingus tikslus ir nukrypti jėgas į atsistatymą ir sunkumų įveikimą, o ne atsiskyrimą ir kitus nenaudingus dalykus. Saviveiksmingumui svarbi yra savigarba, ar ne, kai mes patys mylime save, gerbiame save, pasitikim savimi ir savo jėgomis, esame optimistiški, gerai ir linksmai žiūrime gyvenimą, turime gyvenimo tikslų, ar ne, ir siekiant savo tikslų, svarbu pasitikėti savimi ir jaustis teigiamai dėl dabarties ir ateities įvykių. Labai dažnai būna, nesvarbu, kokio amžiaus mes esame, bet mes įsikeldami tikslą, kai užsibėtum kažkokį tikslą, visada atsiranda kryčių.
Visada kažkas gali mums pasakyti, tu esi ten dar senas, tu turėjai tą daryti vėliau, tu sugalvojai eiti mokytis ir panašiai. Bet tai visada būna ir tai yra natūralu ir norim sėkmingai senti, svarbu nepasiduoti iškilusiam iššūkiams ir tikslingai siekti savo tikslo tą, ką esate jau užsibrėžę. Šiaip dar senatvėj tarsi yra pastebimas tas, kodėl žmogus neina sėkmingo senėjimo link, tokie rodikliai. Tai socialinių vaidmenų praradimas, poreikis asmens priežiūrai, jutimo sistemos susilpnėjimas ar praradimas, bei darbinės veiklos nutraukimas. Ir visos šios išvardintos savybės yra būdingos pagyvenusiems žmonėms ir gali padidinti jų psichologinį pažeidžiamumą. Tačiau tai nereikėtų sumaišyti su silpnumu, nes kaip ir minėjau prieš tai, kiekvienas į savo kažkokią tai krizę galime išgyventi visiškai skirtingai. Ir jeigu aplink savo žmonių rate matome, kad žmogus tiesiog tai išgyvena sunkiai, reikia jį palaikyti arba nukreipti pas specialistus, kurie gali padėti išgyventi tam tikrą emocinę krizę. Tai tas yra labai svarbu. Taip pat bendrai pagyvenusiems žmonėms yra būdingos šios savybės, kas neleidžia eiti į sėkmingą senėjimą. Tai konformizmas, konservatyvumas, struktūruotas elgesys bei sunkumai prisitaikant prie kintančios aplinkos. Labai dažnas tas pastebėjimas, kad žmonės, kurie pradeda senti, ar ne, jie bijo išlipti iš savo kibiro, apsižvalgyti aplinkui ir pamatyti, kad aplinkui yra gal kitokių veiklų, kurie gali įsilieti, ne? Nes labai daug kas ir priklauso nuo aplinkos, kur mes esame šalia, kokie žmonės mus supa. Ir kartais būna, kad žmonės aplinkui mus neleidžia tobulėti, mus, kaip ir sakau, būna tie iššūkiai, kurie neleidžia eiti to sėkmingo senėjimo linkme. Taip pat yra konservatyvumas, labai pagyvenusiems žmonėms būdingas, kad viskas turi būti po senovę, kaip kažkada buvo, tos naujos aplinkos prisitaikymo neprieinimas, struktūruotas elgesys, elgtis būtent taip, o ne kitaip, ir žinoma, prisitaikant prie kintančios aplinkos, tas socialinių vaidmenų praradimas. Ką tai reiškia? Dažnai būna, kad kai mes žmonės išeina į pensiją, jie praranda darbuotojo, kolegos vaidmenį ir tai yra tiesiog. Dažnai galvoja, žmonės sako, kad man yra priklijuojama etiketė ant kaktos, aš esu senelis, aš esu pensininkas, aš nieko nebegaliu padaryti. Todėl tai yra labai svarbu, kad mes tiesiog ieškotume būdų, kurie mums galėtų pagerinti mūsų vidinę darną, mūsų psichologinę gerovę. Tačiau apie psichologinę gerovę perduosiu žodžiu savo kolegijai. Ir daugiau padiskutuosite apie tai, o čia aš pateikiu tokią kaip ir teorinę dalį, kas yra tas sėkmingas senėjimas. Bet man labai būtų įdomu sužinoti iš jūsų, kas yra sėkmingas senėjimas jums. Gal kažkas galėtų pasidalinti? Bet kaip įsivaizduoja tą senatvę? Prašau. Nepasiduoti senatvę. Ačiū. O kaip tada sakot, tikrai nesakau, kad jis senas, bet kaip įdomu, jūs galvojat, kas yra tas sėkmingas senėjimas, kaip reikia jį eiti, kas, ką reiškia jums sėkmingas senėjimas? Sėkmingas senėjimas, nu, tokia psichologinė yra, reikia priimti, nu, ne tik priimti, kad viskas yra, nu, čia kintami dalykai yra, taip? Bet reikia nuo į priekį išuošiu kažkai, pasitikėti savimi, savo gabumės. Ačiū. Patenka nematriškai jūs irgi išreiškia norą pasisakyti. Labai norėčiau išgirsti jūsų nuomonę, ką jums reiškia sėkmingas senėjimas. Kaip įsivaizduojat savęs ten? Aš pasižiūriu savo mamą yra 82 metų. Mes visus kartu važiuojam, vykstam, sportuojam, koncertuojam ir visą kitą. Aš nematau, kad žmonės sensta. Jie toliau gyvena savo gyvenimu, džiaugiasi juo. Aš manau, kad aš tokia pat būsiu. Man irgi labai smagu matyti, kad dalyvaujate įvairiose konferencijose ir mums kaip jaunai kartai, bent man ypatingai matyti, kai moteris tokios kaip jūs, visada pasitempusios, visada optimistiškos,
Ir tai teigia tiesiog tos studijos, kad žmonės nesansta. Sansta tik tais, kaip sakoma, senatvė prasideda, kai mes nebeturim pirmų kartų, kai mes nebeturim savo tikslų, ne? Tai labai svarbu, kaip jūs dalyvaujate, visur važiuojate, tai yra super pagirta. Gal dar kažkas norėtų pasisakyti? Tada ačiū Jums ir kviečiu savo kolegę. Tai laba diena, tai aš esu socialinio mokslo centro psichologė Jolita. Kai ir kolegė jau pristatė, tai pakalbėsim plačiau apie psichologinę gerovę. Tai iš tikrųjų, pirmas dalykas, tai norėčiau šiek tiek ir jūsų paklausti, kas jūsų nuomonė yra psichologinė gerovė, kaip tai įsivaizduoja? Psichologinė ar tiesiog gerovė gyvenime. Aha, prašau. Geras pozityvumas, nuotaika kažką daryti, užsiimti veiklą kažkokią darbą dėl darbus. Aha, gera nuotaika ar ne, užsidegimas. Taip. Noras kažką gaminti, va, parodyti draugus, pasikveisti, žiūrėkit kažką, jų jėgų padaryti kažką. Tai čia kaip yra ta stabilizacija, ar ne, tokia kalba? Taip, taip. Taip, gerai, ačiū. Kas dar? Taip, tai iš tikrųjų, jeigu plačiau apie tai, tai labai daug dalykų išvardino. Psichologinė gerovė yra turbūt aplamai viskas, kas gero, gražaus, pozityvaus ar nenutinka mūsų gyvenime. Tai čia kaip ir matė tokį labiau mokslinį išsireiškimą, ar ne, kad na, psichologinė gerovė yra vienas pozityviosios psichologijos reiškinių, kuris kasdienybėje atpažįstamas kaip pasitenkinimas gyvenimu ir įvairiomis jos rytimis, ar ne, pradedant šeima, draugais, finansais, baigiant ir darbo, ar ne, ir taip pat savimi. Savo asmenybę. Ir taip pat tai kaip gyvenimo tikslingumo, prasmingumo ir laimingumo jausmas. Tai kaip ir matom, ar ne, kad tai apima aplamai visas žmogaus gyvenimo sritis ir dažniausiai yra tai tokia, ar ne, harmonija tarp visų mūsų gyvenimo sričių. Tai tai ir yra psichologinė gerovė. Taip, tai iš tikrųjų šiek tiek surinkau informacijos iš tokios mokslinės perspektyvos, ar ne, tai norėčiau supažininti su Lietuvoje atliktais tyrimais, tiksliau tyrimu, ar ne, kurio metu buvo domėtasi, na, kas turi įtaką žmonių psichologiniai gerovei. Tai iš tikrųjų, kalbant apie vyresnį amžių, ar ne, didėjant amžiai, tai didesnis pasitenkinimas tarp asmeniais ir šeimos santykiais sustiprina mūsų psichologinę gerovę, bet iš tikrųjų tuomet atsiranda mažesnis pasitenkinimas fizinė sveikata, ar ne. Tai turbūt irgi priklauso ir nuo gyvenimo įpročių, nuo to, kaip sveika gyvensena rūpinamės, ar ne. Tai taip pat kitas dalykas, tai tarpusavio santykiai bei gyvenimo partnerio buvimas šalia, ar ne, bet priklausimas, artumas su kažkokiu kitu žmogumi irgi stiprina psichologinę gerovę. Taip pat toks labai įdomus faktas, tai gyvenimas vietoje sutinkama infrastruktūra. Tai ką tai reiškia? Kad gyvenu ten, kur lengvai galiu pasiekti, ne, nereikia man kažkokių tai papildomų transporto priemonių toli kažkur važiuoti, galiu nueiti į parduotuvę, galiu nueiti į kabiną, susitikti su draugais, draugiam, ar ne, palaikyti bendravimą su kitais žmonėmis ir, na, be abejo, kažkokios sveikatos priežiūros vietos, į kurias irgi reikia nueiti. Ir taip pat, na, turbūt vienas iš esminių dalykų, kuris turi didžiulę įtaką psichologinį gerovį, niekur nuo to nepabėgsim, yra gera finansinė padėtis. Tai, na, įrodyta moksliniais tyrimais ir būtent tyrimais atliktais Lietuvoje.
Tai iš tikrųjų, tiek galbūt apie tos mokslinius darbus, pradėkim taip paprastai, ar ne, žmogiškai, tai iš tikrųjų čia matote tokį šešių dimensijų modelį, iš ko būtent susideda ta psichologinė gerovė, ne? Čia matom tokius, na, kaip ir platesnius variantus, į juos įeina daug įvairių tokių smulkesnių mūsų gyvenimo dalių. Tai kaip matote, yra autonomija, aplinkos valdymas, asmenybės augimas, teigiami santykiai su aplinkiniais, gyvenimo tikslas ir savęs priėmimas. Tai norėsiu trumpai apie kiekvieną ir pakalbėti, pristatyti. Tai tiesiog jūsų paprašysiu įsiklausyti, įsigilinti ir iš to, ką aptarsim, tai tiesiog pagalvoti, kaip aš galėčiau vieną ar kitą tą savo gyvenimo sritį sustiprinti, pagerinti, kad jausčiau labiau psichologinę, labiau jausčiau tą psichologinę gerovę. Aš nesakau, kad dabar nejaučiat, bet tiesiog, kad galbūt dar šiek tiek laiptelių į viršų palikti, ne? Visą laik norim, kad būtų dar geriau. Taip, tai pirmas dalykas, tai yra autonomija. Na, tokia įdomi sąvoka, bet iš tikrųjų jinai atskleidžia mūsų galimybę reguliuoti save, ar ne, savo veiksmus, būti atsakingiams už save ir savo veiksmus, būti nepriklausomiams. Ir iš tikrųjų vienas iš svarbiausių aspektų, tai galimybė susidaryti savo vertybių sistemą ir jie vadovauti. Tai iš tikrųjų svarbu atsižvelgti ir tai, kad ta vertybių sistema, ne, ar mūsų gyvenimas nebūtų kontroliuojamas kitų žmonių, kad aš būčiau pilnai už tai atsakingas ir galėčiau laikyti, na, savo gyvenimą, savo gerovę, savo rankose. Tai kitas dalykas yra aplinkos valdymas. Na, kadangi gyvenam socialioj visuomenėje, ar ne, niekur nepabėgsime nuo aplinkos, nepabėgsime nuo kitų žmonių. Tai vėlgi, toks įdomus dalykas, kad jūsų psichologinė gerovė gali lemti ir tai, kaip jūs galite daryti įtaką kitiems žmonėms, ar ne? Kaip aš galiu, atsižvelgiant į aplinką, ieškoti būdų, kaip siekti savo tikslų, ar ne? Na, mes nekalbam apie naudą, bet labiau galbūt kalbam apie galimybes, kuriom galėtumėm pasinaudoti aplinkos atžvilgiu, ne? Taip, tai kitas dalykas, labai svarbus, ar ne, yra asmeninis augimas. Ir čia pradžiu, kai paklausiu, kas yra ta psichologinė gerovė, tai vat išgirdau, ar ne, atsakymų, kad realizuoti save, kažko siekti, kažką kitiems parodyti, ar ne, kuo galėtumėm kartu su kitais pasidžiaugti, tai iš tikrųjų tai ir yra vat tas asmeninis augimas. Kuomet mes norim realizuoti savo idėjas, realizuoti savo tikslus, ar ne, semtis naujų žinių ir iš tikrųjų, ar ne, realizuoti visą savo potencialą, kas irgi vėliau pakalbėsim, na tai nėra niekada vėlu. Mes visą laiką galim atrasti savo kažkokių naujų pomėgių, atrasti kažkokios naujos informacijos, kurios mes nežinom, ar ne. Ir kaip jau Justina sakė, esam jauni, kol yra pirmų kartą, ne? Taip. Tai toliau perinam prie teigiamų santykių su aplinkiniais, tai irgi tokia sąsaja su tuo aplinkos valdymu, bet tai labiau parodo jau mūsų grinai santykius su kitais šalia esančiais žmonėmis, ar tai šeima, ar tai draugais, giminaičiais, ar ne, ir tiesiog aplinkiniais, kad ir va, išėjus į parduotuvę, ar ne? Tai iš tikrųjų svarbu atsižvelgti tai, kad tie teigiami santykiai apima ir empatiškumą kitam žmogui, ar ne? Ir tai, kad mes rūpinamės ne tik savo gerovę, bet ir tų kitų žmonių gerovę. Tai irgi yra vienas iš tų svarbiausių rodiklių, kad palaikydami šiltus, empatiškus santykius su kitais žmonėmis, rūpinamės jų gerovę. Tai iš tikrųjų, turbūt daugelis esat pajutę, kad kaip gera padaryti kitam žmogui kažkokį gerą darbą, padėti, ar ne, galbūt patarti, tai tuomet ir mes jaučiamės laimingi, tai reiškia ir mūsų psichologinė gerovė gerėja. Taip, tai prieš paskutinis dalykas ir, na, itin svarbus, tai yra gyvenimo tikslas.
tai yra tai, dėl ko mes gyvenam. Tai svarbus aspektas būtų tas, kad psichologinė gerovė lemia gebėjimas susidaryti savo tikslus. Bet tai nereiškia, kad aš kažkada jaunystėje, vaikystėje kažkokį tikslą susikūriau ir aš jo siekiau, pasiekiau ir viskas, mano gyvenimas ar net tapo be tikslo. Ne, periodiškai mes peržvelgiam savo gyvenimą, tai vat itin svarbu ar ne, atsisukti atgal ir pagalvot, ko aš jau iki dabar pasiekiau. Visą tai peržvelgus ir apgalvojus, na, pamastys, kuo dar norėčiau pasiekti, kokie galėtų būti mano tolimesni tikslai gyvenime, ar ne? Ir taip, kiekvienam gyvenimo tarpsnė turėti tikslą ir, na, linkme, dėl ko mes gyvenam. Ir svarbiausia turėti viltį. Taip, ir paskutinis dalykas, tai būtų savęs priėmimas. Tai kas ypatingai svarbu, ar ne, na, mes jaučiamas patenkinti, jaučiamas laimingi tada, kai galvojam, ar ne, apie savo gerąsias savybes, ką mes padarėme gero, kaip mes gerai jaučiamės, ar ne. Bet savęs priėmimas yra ir apie tai, kad netgi galbūt kažkokius nesėkmingus dalykus savo gyvenime priimti teigiamai, ar ne, priimti kaip galbūt kažkokią pamoką, galbūt kažkokią patirtį, nesumenkinti to ir, na, keliauti pirmin, nusiteikus pozityviai. Galvojant apie save, kaip apie teigiamą, apie gražų žmogų, ar ne, prisiminti savo gražias asmenybės, savybės, tai būtent irgi padeda, na, įsitraukia į tą jūsų psichologinę gerovę. Ir ypatingai čia svarbu paminėti, ar ne, jeigu kalbam ir apie tai, kaip galėtumėm tai sustiprinti, tai šioje vietoje svarbu paminėti ir sąmoningumą, ne? Kai mes sąmoningai apgalvojame savo gerąsias savybes, sustiprinam savo pozityvų požiūrį, tai vat būtent tas sąmoningumas ir veikia, siekiant tiesiog pozityviau, gražiau žiūrėti į save ir kartu tada pozityviau pradedam vertinti aplinką. Taip, tai iš tikrųjų tai šeši tokie pagrindiniai dalykai. Ir dabar, kaip ir prašiau visų apgalvoti, tai šiek tiek pristatysiu, kokie tie galimi būdai stiprinti tą psichologinę gerovę, ne, jau šitiek galbūt ir užsiminiau, ir paskui norėsiu su jumis padiskutuoti ir aptarti, kaip jūs tą darot. Galbūt jau turit savo kažkokių būdų atradę, kaip sustiprinti, pagerinti tą savo psichologinę gerovę. Tai iš tikrųjų, taip ir einant iš eilės ir ne apie tas dimensijas, kurias aptarėm, tai pirmas dalykas būtų išsigrynint savo asmeninės vertybės. Na, turbūt kiekvienam gyvenimo tarpsnyje, ar ne, mes peržvelgiam savo vertybės, pagalvom, kas mums ypatingai svarbu, tai galbūt ir dabar yra laikas vėl atsisukti, vėl pagalvoti, kas svarbu yra ir vertinga gyvenime. Tai iš tikrųjų padeda išlaikyti savo unikalumą, priimti tam tikrus sprendimus gyvenime, ar ne, lengviau priimti. Tuomet, kai mes žinom, kas mums yra ypatingai svarbu, mes ir einam tą rinkinę, ar ne, mes tai vertinam, mes tai pagrindžiam savo nuomonę. Kitas dalykas, tai prisimti atsakomybę už savo gyvenimo pasirinkimus. Mes žinome, kad didžiulė dalis mūsų gyvenimo ir mūsų padarytų sprendimų priklauso tik tai nuo mūsų, ar ne, bet mes kalbėjom apie tą autonomiją, apie tą nepriklausomybę, ar ne, tai lygiai taip pat, kaip jaučiamės nepriklausomi daryti kažką, tai tuomet jaučiamės kartu ir atsakingi, ar ne, už tai, ką padarė. Tai labai svarbu atsižvelgti į tai. Kitas dalykas, tai siekti naujų žinių, atrasti kažkokią dominančią veiklą ir ją užsiimti, kas nėra niekada vėlų, ar ne? Mes bet kada galim atrasti kažkokią įdomią veiklą, įdomų užsiėmimą, kas mus įtraukia ir tuomet ir save realizuojam ir suteikiam savo džiaugsmą, ar ne? Ir visą laiką džiaugiamės, kai darom kažką, kas mums įdomu, kas mums patinka, kas mums galbūt ramina, palaiduoja. Kitas dalykas, tai ypatingai svarbus, tai nenutraukti, palaikyti bendravimą su savo artimaisiais ir taip pat bendraminčiais, ne? Mes galbūt galime įstoti kažkokias naujos grupės, susipažinti su naujais žmonėmis, su kuriais mums įdomu bendrauti. Tai nepamiršti palaikyti ryšį, ar tai bus gyvas pokalbis, ar tai bus nuotolinis,
Bet kokiu atveju visi jie yra ypatingi mums svarbus ir padeda išlaikyti tą psichologinę gerovę. Taip, tai dar vienas dalykas, kas svarbu, jau kaip ir paminėjau, ar ne, apie tikslus, tai peržiūrėti iki šiol pasiektus tikslus ir išsikelti naujų tikslų ir užduočių ateičiai. Tai reiškia, ne, apgalvojat, ką iki šiol pasiekėt, labai svarbus momentas, pasidžiaugėt tuo, taip suteikėt savo motyvacijas keliauti pirmin, išsikelti kažkokius naujus tikslus, galbūt norit kažkur nukeliauti ar kažką, ar kažką išmokti, ar ne, daryti, tai irgi labai svarbu viso to nepamiršti ir susidėlioti savo užduotis ateičiai, tai tuomet labiau ir esam motyvuoti, ar ne, kažką daryti gyvenime, kažką keisti, mokytis. Ir paskutinis dalykas, tai prisiminti savo teigiamas asmenybės savybės, pagirti save aukštai, būtinai ar ne, mylėti save, pasakyti savo komplimentą ir pasidžiaugti savimi. Ir taip pat pasidžiaugti pasiektais tikslais ir įvyktais iššūkiais, kas, kaip ir minėjau, suteikia tikrai didelės motyvacijos keliauti priekį. Taip, tai kaip ir minėjau, šiek tiek norėčiau ir su jumis pasikalbėti apie tai, kaip jūs, na, galbūt jaučiat, kokia jūsų ta psichologinė gerovė, galbūt galėtumėt įvertinti. Nu, prašau. Gerą nuotaiką, kavos padėlis praskaidrina nuotaiką iš jums. Vainė, kavos padėlis. Tai čia yra vienas iš būdų, kaip jūs stiprinat, ar ne, savo psichologinį gerovę. Taip, labai svarbu atsižvelgti į tokias, bet minimalizmai. Pasitikėti savimi, savo jėgom, tam visko tam šokiu. Taip. Savimi pasitikėti. O kaip, pavyzdžiui, pati vertinat savo tą psichologinę gerovę? Nu kaip, nu... Aukšta, vidutinė, nu sakykime, 10 valiai sistemą. Nuo 1 iki 10. Čia reikia savim pasitikėti. Nu, gerą nuotaiką turi, reikia stengtis, kada yra. Jeigu Dievas yra, viskas savo vietoj. Dievas yra, viskas gerai šeimai. Tikėjimas, ar ne, dar padeda stiprinti? Tikėjimas padeda. Gerai, ačiū. Kaip kiti? Gal, taip? Jeigu su geru mintim, reikia būti visada su geru mintim. O jeigu su geru mintim, tai Dievas padeda. O jeigu su blogom mintim, tai bernis viską daro, jeigu su blogom mintim esi. O su geru mintim prie Dievo, jeigu tu. Ir Dievas padeda tau. Jeigu Dievas yra, viskas išeina gero. Dievui. Kas dar galėtų pasidalinti galbūt savo kažkokiais atrastais būdais su kitais, ar ne? Pasiūlyti receptą gerovės? Padarot kasdieną, kad jausimėtės bent šiek tiek laimingesnės ir laimingesnės. O dar kartu. Su geru mintim būti. Taip, tai mes jau šitą aptarėm. Gal kažkas turi pasiūlyti kažkokų kitokių būdų. Kitokių būdų. Pradžioje, ar ne, kai Justina paklausė, galia materiškė papasakoja šiek tiek, ar ne? Kad važiuoti kažkur, užsiimti kažkokiamis veiklomis, ar ne? Vienas dalykas, popiežius padalino namus su Lietuva, tai mes laimingi Lietuvė esame. Tai tiek norėjau pasakyti. Bet visada būti nu, su gerom mintim, žodžiu, su gerom mintim prie Dievo eini, o su blogom mintim prie velnio eini. Su gerom mintim prie Dievo eini. Taip, tai mes jau paminėjom, ar ne, pozityvų nusiteikimą ir tikėjimą. Tai tiek. O kažkas dar kitokio, ne? Kaip ir sakau, girdėjau apie tai, kad važiuoti kažkur susitikti su naujais žmonėmis, ar ne, bendrauti ir tai padeda palaikyti. Dalyvauti veiklose, kur taip. Kažkur taip. Bendrauti, niekada nereikia užsidaryti tarp keturių sienų. Bet aš savo žmonės reikokinu, kad eiti žmonės ir bendrauti. Taip. Nesvarbu, koks amžius, koks laikas. Bedas ir džiaugsme ir nelaimėje galima pasidžiaugti su pabūti su draugais, kurie palengvina visą tą. Tikrai taip. Vienas iš svarbiausių dalykų, ne, tokio socialioj visuomeniai, būti socialiais, bendrauti ir
dalinti su kitais žmonėmis, kaip ir sakote, ar kas gero, ar kas na, blogo. Priimti žmogų toks, koks yra. Jeigu tu priimi žmogų, nu, tai ir psichologija kažkur padeda viską. Tai Dievas padeda viską. Nu, taip jau pasakyti, visai reikš. Taip, gerai, ačiū. Galbūt kiti dar turi kažkokių minčių. Tai turbūt dėkoju ar ne už jūsų įsitraukimą, už jūsų atsakymus ir pasidalinimus. Tikiuosi, na, kažkas buvo naudinga ir tikrai pasinaudosit ir įtrauksit į savo gyvenimą, siekiant pagerinti tą savo psichologinę gerovę. Tai ačiū jums labai.